Na, pristatykit, kur mes esam. Šiandien mes svečiuose pas tėvą Bronislovą kaimelio kleboną. Jis pergyveno labai nepaprastą įvykį. Tai buvo paimtas į kosmosą ateivių. Kaip tai buvo, tai prašom papasakot Lietuvos žiūrovams. Prašom. 1992 metais Liepos mėnesį kambarį sėdėjau, išgirdau balsą, sūžiai. Netrodė, kad ten mašinėlės ar sunkvežimių kokių balsas, bet taip kaip lyg užsienietiškos mašinėlės, bet dar kitoks kažkoks specifinis balsas. Pasižiūrėjau per langą. Kuri valanda buvo? Apie 11 valandą. Dienos metu prieš pietą. Pasižiūrėjau per langą, nieko nematyti. Kažkaip galva kilas, žiūriu lygštį. Ką buvo, aš skaitydavau, lygštės man labai buvo įdomu. Galvoju, tada reikia pasižiūrėti. Ir pasiėmiau raktus, susirakinau duris, išeinu į kiemą. Kada priėjau netoli, sako, gal nori paskraidyti. Atidarė duris, į šoną pasistumė tos duris, atidarė. Lygštė falė, aplinkui apie visą langai apvalus. Ji net žemės nusileido, bet ore kabėjo. Ir tada, kada pasakiau, kad noriu paskraidyti, nuleidau virvelinės kopėčias, aš tom kopėčiam užlipau. Ir tada, kada įlipau, įėjau pro tą pultą valdymo. Du su kombinezonais tokiais juodais apsirengę vyrukai, antenos virš galvos. Ir jie sėdė maždaug metro pločio ir taip apie 2 metrus ilgių pultas toks. Lempučių visokių mygtukų, pasižiūrėjau, kad ten... O pati lėkštė kokio dydžio? Pati lėkštė galėjo būti maždaug 10 metrų skersmens. Ir tada pasižiūrėjau, galvoju, čia ne man vienas žiūrės nesuprasiu, čia nieko neka žiūrėti. Tada man atidarė duris, vis durys pasistumė į šūną, kaip jau. Ir kad būtų barškėjimas, koks taškėjimas, taip tyliai kažkaip, taip tik toks šniukštimas. Pasistumė, įėjau į kitą kambarį, per kitą kambarį vėl ir atsisėdau prie langų toks fotelis, grindys minkštos iškalto, atrodo, kad paralonas ir dirbtinė oda atrodo ant viršus uždėta, kad tokius minkštus, kaip einant, nebilda, ir tas fotelis irgi atrautas tokia dirbantena, atsisėdau, galvoju, dar kur reiktų diržą prisirišti. Kaip lėktuvus skraidydavau, jokio diržų nieko nėra, tada iš tą fotelį įsikabinau. Ir kada įjungiai variklius juos, tai taip kaip, atrodo kaip metro ar tramvajų balsas toks elektrinis. Sukaukė į kažkaip, atrodo, kad būtų pakabyta ta lėkštė. Susiubavo ir į pietryčių kryptį. Taip, pradėjau skrist. Tai aš per tą langą žiūrėjau, kai sėdėjau prie langų. Mačiau žemę ir tolasta labai greit pradėjo tolt. Iš pradžių greitis buvo nedidelis, kai greitin ir labai greit žemė dingų. Nuskridom, kai skridom nemačiau nei žvaigždžių, nei nieko, tik tokia mėlynė dangus. Iš pradžių debesys buvo, nes diena buvo apsiniaukus, biškį lynojų, tai čia dar iš pradžių debesys, už debesų, kada vis saulė, giedras dangus. Nes kai pasistukom saulės jau nemačiau, tik dangų tą mėlyną. Ir kiek laiko skirdau, aš nežiūrėjau į laikrodį, nusileidom. Tokia gyvenvietė, miestelis, namai vienaaukščiai, daugiaaukščių namų nėra. Bet man kas buvo labai nuostabu, kad ten langai, ir smulkus formos, ir širdies, ir pastogės, ir visur langinės, tai visur viskas menu labai papuošta. Labai daug menų įvairiausia. Kai žiūrėjau augmeniją, medžiai, irgi spygliuočiai, lapuočiai, visokiausi medžiai. Bet kas stebėtina, pas mus tai tokia spalva žalia, bet tamsauka, o ten šviesesnis spalvos. Bet rūšys tos pačios medžių, a ne? Yra kitokių, bet panašu į mūsų irgi. Spygliuočių, lapuočių, bet yra kitokių medžių, bet panašumas yra. Ir paskui man buvo nuostabu, kaip tie žmonės atrodo. Žmonės mažūgiai, maždaug 1,60 m, taip ir durkis. O tai kas jūs vedės, kaip jūs susikalbėjot? O ta
iš tie, kur kur skrido su manim, vienas, kada jau šlipom, jis nusirengęs buvo jau. Paprastais rūbais, tą kompeteną nusiėmęs ir jis mane vadžiaujo. Kaip žmonės, tokie raudonodžiai, gražus tokie žmonės, labai linksmų veidų. Plaukai. Juodi plaukai, ir tokie labai simpatiški žmonės. Labai linksmi, geros nuotaikos. Ir stebėjo, kaip dirba vyrai, moterys ten kartu. Ir moterys labai nors ten šiltas oras buvo. Pagal mane tai galėjo būti net gal virš 30 net laipsnių, nes labai karšta. Saulė, kaip skridau, buvo maždaug pietryčių, o ten nuskridus jau pietvakarių kryptis saulė. Visai kitų kryptybių, žiūrėjai taip saulė ir labai karšta, bet moterys nešioja suknelės ilgas. Ilgos iki rankų, riešų, iki kaulėlių, ilgi rūbai. Ir tai, kad būtų ten vyrai, merginos, kad kabinėtų, vieni kitos ten tokius kalbos kažkaip ten būtų, tai dirba, be jokio siblaškymo, tokios susikaupę kažkaip. Ir vis kaip padirbėję, meldžiasi, iškėlė rankas į viršų. Jis meldžiasi, pasimeldė kiek, persižegnoja ir sulčių jis gėrė. Toks staliukas apvalus ant tų padėta, tai kaip mangų maždaug, bet tokios lyg tirštesnys. Davė paragauti. Ir paskui jau, būt gal gerai man paragauti. Ir tas vyriškis pasakė, moteriškį viena įpylė į indą, siūlė, paskui galvoju, ai, aš čia atskridau pasižiūrėti, pasidomėti tokio dvasiniais dalykais, ką čia dabar aš čia kūną lepysiu. Aš sakau, ačiū. Ir nieko daugiau nesiūlė, kad čia prašom, tai gerkės, čia skanu, nieko. Tik pasakiau, ačiū ir vėl padėjom tų stalų ir nesiūlė daugiau. Jie kalbėjo lietuviškai toks akcija, ne? Ne lietuviškai kalbėjau, nei vokiečių, nei anglų specifinė kažkokia kalba. Bet kai stebėtina, kad aš tą kalbą supratau. Bet tas supratimas buvo, kad tiesiog iš širdį tie žodžiai smigtų. Per širdį ėjau. O čia telepatiniu būdu, kaip nežinia, taip, tas supratimas, kaip čia persidavė per nervus. Ir jos tarpusavio kalbas irgi supratote, ne? Taip. Tarpusavio kalba. Taip, kada žiūrėjau. Jeigu nežiūrėjau, tai nesupratau, bet turiu pasižiūrėti. Jeigu pasižiūrėdavau, tai suprasdavau. Ir kai mes ten vaikštinėjom, nemačiau nei elektros, nei stulpų, nei lempų, nieko nėra. Ir tas, kai man tas vis aiškinau, sako, nu, čia visi bendrai, sako, dirba. Vyrai, moterys iš tų namukų ateina, dirba, paskui vakare jie nueina miegoti. Ir jau saulė leidžiantis, temstant, jie eina į savo namus ir saulė švintant vėl keliasi. Paskui man buvo įdomu, sakau, o čia pas jūs tikėjimas koks nors yra, nėra. Taip, mes tikintys. Sakau, norėčiau matyti jūsų šventyklą. Gerai. Ir mes aš jos gyvenėjus neėjom, ta kolekščiai stovėjau, vėl apsirengė tuo juodo kombinezoną, bet toks lankstus, juodas, kaip atrodo kaip guminis koks. Apsirengė, nuskridom. Už to miestelio laukuose pastatyta tokia apvalė šventykla, bokštas vienas, kupulo formus, kaip Kaune maždaug Soborų. Ir ant to bokštelio ar mėnulis, ar gaidys, vienu žodžiu, nežinau, net ne kryžius buvo. Jie su tom lėkštėm suskrido daugybė ten. Kai pas mus su mašinėlim suvažiuoja, tai ten tom lėkštėm aplinkui apstatė. Ir įeinam, durys plačios, atsidarė, paprastai daromos durys, atsidarė, suėjim. Nei suolų, nei kėdžių, nieko nebuvo, ten tų šventyklų. Stati visi, meldžiasi. Ir altorius vienas tik tai. Prie to altoriaus vienas ten vadovauja, paskaitų, gieda, vėl paskaitų. Aš iš pradžių persižinau, pradėjau irgi melstis. Aš meldžiausi lietuviškai, į savo kalbą. Paskui dairausi, nei kryžiaus taučių nėra, nei Marijos paveikslų, nei kitų paveikslų, nei tik vienas paveikslas tas. Ir persižinau, gal čia kokia sekta, čia netikras tikėjimas, nekoma čia melstis. Tada tas, kur mane vedė, sako, čia šventa vieta, nesiblaškyk. Paskui paaiškysiu. Tada aš laukiau, kol jie pabaigė, išėjom į lauką. O dar pertrauksiu, tas paveikslus ką vaizdavo? O aš man tai iš pradžių ten atrodė, nesupratau, te koks šventasis vyras iki pusės. Ir aplink jį taip šviesa. Pas mus tai čia tokio aureolė apie galvą būna, toks šviesulys. O ten apie visą tą jį, tokia šviesa.
Ir aš ten iš pradžių nesupratau, ką ten vaizduoja, kur ten šventai, kas. Kada išėjom, jis man pasakė, sako, na vat, sako, pas jūs, tai žmonės, sako, blogi, susiskaldę, ir piktumą, ir žudymą, kerštą, visokiausios, kokius nuodėmes darot. Tai jums, sako, reikėjo atpirkimų. Už tai išganytojas Jėzus Kristus, sako, tai jūs atpirkt. O mums, sako, nereikėjo. Mes nepadarom tų sunkių nuodėmių, bet mes 10 Dievo įsakymų turim. Ir pasakė, koks ten parnešė 10 Dievo įsakymų. O atpirkimo man reikia. Jis sako, čia bažnyčiom mes garbinam Dievą Tėvą, kūrėją. O dėl to Jėzus Kristus mums nereikia. Sako, atpirkimo nebuvo, Jėzus Kristus mes negarbinam. Ir kryžiaus tučių nėra. Ir jie, jeigu padaro kokią nuodėmę, tai labai gailisi. Apgailė, tai verkia, nuėję ten atsiskyrė nuo kitų, krūtinę mušasi ten ir linguoja. Labai jau taip jau stipriai gailisi. Ir jie padaro tik mažytės ten kokias ant mintimis. Ar kartais gal nepagalvoja, kad nors kaip biskį, ko nors nepakasnum parodau. Paskui vėl man atsiaiškinau, sako, davat, jūs valgot mėsą, iš tų gyvulių persimat, sako, visokios blogybės, bet to, sako, jūs jau esat žmonės blogie. Vieni nuo kitų, jau gimstant, sako, jau jūs atsinešat blogybių įvairių. Ir žiaurumo, ir palinkimo į pasileidimą, ir neapykantos keršto, visokių blogybių jūs atsinešat jau. Ir pas jūsų žmonės gavau košmaras. Pažiūrėjai, mane, sako, dar, sako, tau dar reikia apsivalyti dar daug. Sako, jau pažangą padaręs, jau daug, geriai pažengęs, bet dar, sako, dar irgi reikia apsivalyti. Ir kiek laiko ten prabuvot? Kiek laiko, nežinau, aš ten laikrodį nežiūrėjau, bet kaip grįžau, pasižiūrėjau, kad buvau po pirmos jau biškį. Maždaug 10 minučių. O iš čia? Iš čia prieš 11. Tai maždaug 2 valandos su viršum. O kaip tas grįžimas buvo, reiškia, kaip ten vėl į tą laivą? Vėl nuėjom į tą lėkštę, įsėdom. Dar siūliau jums pasilikti, ne? Prieš tai dar man pasiūlys, sako, gal nori pasilikti čia? Ne, sakau, nenoriu, reikia man darbuotis, turiu grįžti. Nu, gerai. Iš karto neprieštarauju nieko. Prašom tada. Įsėdom, parskridom. O jie nepaprat, ką nors, kur jie yra, kas jie, kokiam žvaigždynė. Ir aš paskui, aš jau kaip ten buvau, sakau, rojus. Nes ten labai tokie geri žmonės, tokie linksmi, augmenija tokia gyva. Toks gyvumas kažkaip jaučiasi. Paukščiai, tai čiulba, taip įvairiais balsais skraidų. Tik gyvulių, tų naminių paukščių valgomų nemačiau nieko. Ir tokie, jie ten linksmi, tai sakau, čia rojus. Ne, nusišypsau, sako, čia ne rojus. Dažnai šypsiausi vis. Sako, čia planeta. Sako, čia planeta, kur gyvenam mes. Sako, dar yra 6, visos, sako, 7 tokios gyvenamos. Bet, sako, yra ir blogų, kuris, sako, yra nusidėję. Sako, tie blogi, mes su jais nebendraujam. Ir mums, sako, Dievas leidžia, mes čia keliam jūsų planetą, ne Žemė planeta vadina irgi. Sako, jūsų planetą mes keliaujam, vis tyrinėti, sako, žvalgytis. Bet mes labai bijom, sako, kad jūs esate žmonės žiaurūs, nebijom nusipelnė, kad mūsų nesunaikytumėt. Tai mes turim savo kavotis, labai atsargiai. O kaip toli jie nuo Žemės, O tas tolumas, tai negaliu pasakyti, kad ten skrendant nėra numatyta tų nuotolių. Tiek, kad toli. Skridimas, gal buvo daugiau laiko atimė skridimas, negu kad ten būtų. Nes ten tik nusileidus, pavaikščiom ten į tą šventyklą ir bevaikščiom ten kalbėjomės ir vėl atgal grįžom. Tai, kad kokiu principu skrido taip, ką nors jautėt kaip Žemė, ten pagreitis, sunkumą, nu, kai įsėdo, galvoju, kad ten kaip lėktuve labai spaudžia, tiesiog taip jau prie tos atsisėdus tą fotelių, gal spaus. Bet tik susiubavo, kažkaip tokio didelio spaudimo nebuvo. Įsigabinom nors rankom į tas atramėlės, bet per daug nespaudė. Ir kad kokių kratymų būtų, nieko taip ramiai kažkaip.
keli tie buvo ateiviai. Du ateiviai, tik prie pulto tie sėdėjau. O kitose kambariuose mane atidarė, ten aš tik per 3 perėjau. Vienas tai, kur čia prie krašto, tai kur įlipimas, paskui ten jau toliau jau valdymo pultas, ir paskui ten, kur mane įleido kambarį, ten, kur jau prie langų sėdėti. Bet langų. Nu, toj pasiūlos jau, kur buvo toj planeta, kaip jautėt svorį savo sunkumą, lengviau negu čia kvėpavimas klopė? Kvėpavimas, tai kvėpuoti labai lengva buvo, nors karšta labai, karštas oras. Bet kvėpuoti taip lengva, taip ramu, tiesiog taip gera, nu tiesiog kažkas įvaizduoja, kai rūjuje. Man viskas tiesiog ten labai patiko, taip linksma buvo. Tai taip, kai rūjuje jaučiausi. Ir net kelis kartus aš pakartojau vis, tai čia rūjus. Ne rūjus, sako, čia planeta, žmonių gyvenama vieta. Kada tas buvo? 1992 metais Liepos mėnesį. O daugiau jie nežadėjo, ar bendraut, Aš nepaprašiau jų, kad atskristų, nepasakiau nieko. Ir tik padėkojau, ačiū pasakiau, išlipau. Ir vėlinim kopėčiom, kaip buvo, irgi nuleidau. Išlipau, parėjau čia į namus. Nuėjau paskui pas šeimininkai, paklausė, kas ieškau, sako, nieks neieškojau. Jūs iš šito kam? Kai čia pasižiūrėjau, nieko nebuvo matyti, išskrendant nebuvo matyti vieno žmogaus čia vaikščiant. Ir paskui vėl nebuvo matyti. Ta diena lynojo, apsiniaukė. Tai gal daugiau buvo pastogė visi suėję namuose. Bet tai galvoju, kad kas jeigu ką nors kalbės, nu tada pasakosiu. Tai aš dar iš pradžių ir tylėjau. O tai bažnyčios vyresnybė, vyskupas, ar kaip nekalbėjot? Aš niekam nekalbėjau, vis tik tai Robertui prasitariau dar keliem taip slaptai. Sakau, čia, vienu žodžiu, ten nepatikės tokio dalykų, nors žino, kas skridus lėkščiais, bet kad tą planetą nuskridus kažkaip žmonėm gal nepatikimas dalykas. Tai kažkaip nenorėjau kalbėti. Tai, o kad ten kur nors kaip įrodymų, suvenyrą pasiimti, O įrodymų nieko neprašiau, nieko nepasimiau. Aš dar galvoju, kad dar atskristi ją. Nes taip jau kaip skaitydavau vis, kad apie tas lėkštės, apie tos afanautus, kad jie, jeigu pasirodo, viskai jau užmesga ryšius ir su jais palaikoma, kad aš galvoju, kad jau tikrai vietoje atskristi ją. Bet daugiau nepasirodė. O jūs taip, kokią turit nuomonę, kai būna žmonės su adatėlė ar kitais spiritistiniais seansais užmesga ryšius su ateiviais, va? Ar jie iš tikro tie ateiviai ten jūsų manimo ar ne? Nu gal ten tos bloguosius, nes čia tokios dalykas, tai čia burtų keliu, tai tos bloguosius iššaukia. O čia šiek tiek, kai man neaiškinu, kur buvau, sakė, čia pati geriausia planeta, arčiausiai dangaus, arčiausiai dievų. Pačiau geriausiai buvau planetų, kur geriausiai tie žmonės. O kitos planetos, jeigu jums aiškino kiek, tai irgi kaip žmonės, ar ten būtybės jau kitokios? Žmonės yra ir visokių, aukštaaugių yra, 3-4 metrų visokių yra. Ir tokie tamsaodžiai, kur tamsus tokie, tai tamsus tie aukštaaugiai, tie daugumų jau jie taip iš blogųjų. Tai ar jie rodė, ką nors paveikslus jų, ar taip? Ne, tik pasakoju. Aš į namus nebuvau išėjęs, tik laukia vaikščiojau. Paskui ten į tą šventovę ir paskui iš to šventovės į tą lėkštę ir jau išskridom į čia, į mūsų žemę. Tai gyvūnijos nematyti jau kažkas, tai paukščiai? Tik paukščiai. Gyvūnijos nieko nėra. Jie sakė, jie mėsos nevalgo. Jie sakė, kad mėsa tai yra teršalai. Sako, per tą mėsą persiduoda tas gyvuliškumas visas. Jie sako, taip jūs gimę, jau atsinešat iš tėvų paveldį tą blogį. Vienu kartą iš kartos, sako, eina vis blogin. O dar mėsos valgot, sako, dar to gyvuliškumu paveldyti, tokio žiaurumų, tokio negerumų. Tai jie net patarė, kad mėsos nevalgyti. O kaip jie dauginas, kaip jie veisis, O apie tą dauginimą, tai jie ten auga, tai vienu žodžiu, beveik vyrai į merginas beveik dėmesio nekreipdami. Paskui nežymiai, tie, kas tenka pas mus, kad čia glamonėjasi, bet čia pas juos to nėra. Jie nusižiūri, jau maždaug tai kaip sulaukus tam tikro amžiaus, kad jau ženytis galima. Nusižiūri, patiko
ir tada jau ženijasi, tas jau ten kunigas palaimina, ta vestuvė gyvena. Tada jie į namelį, ten tėvai nežinia pastato, ar jie pasistato, skrenda namelį, tada gyvena jau šeimus. Su kuria. Šeimus yra, vaikai yra. Bet kas stebėtina, senelių nemačiau, nei senelių. Senų labai žmonių nemačiau, kad būtų šlubė kokią nors paliegę ten, visam žydam lasdėlėm, kurie kučiais eitų remenčiais. Nemačiau nei tokių, ne. Pas mus kaip gimtųjų nuodėmė pasekmės yra, tai mes turim tų ligų, kančių. O jiem, matyti, kai jie nepadaro tų sunkių nuodėmių, tas blogas, tai matyti, jau neveikia ir jie kažkaip tokių kančių neturi tokios senatvės. Jie, tik kaip man aiškinu, sako, suserga į mirštą. Sinta tik blogai. O kad sirgtų ten ilgai, to nėra. Ir jie ilgai negyvena. 40 maždaug metų daugiausiai. Jų amžius trumpesnis. Taip. Trumpai jie gyvena. Bet kai ten tokia nuotaika garavis ir tokie jie linksmi, tai netrodo, kad iš veidų pasižiūrėjus iš visos išvaizdos tokie miklūs, tokie, vienu žodžiu, tai kaip sportininkai. Judrus labai linksmi ir visai netrodo, kad turėtų net 40 metų, kurie jau iš senesnių. Tos technikos irgi nesimatė, ne? O technikos nenuėjau, kur jų tos dirbtuvės, kad čia gal prašęs, čia galės nuvykti tenai, pasižiūrėti. O kaip jūs aiškinat, kodėl jie jūs paėmė, nusivežė tenai, koks jų tikslas buvo? Nu, jie čia mus stebė žmonės, matyt, gal, aš nežinau, kaip čia gal jie, ar jie junta mus, kaip sakant, kaip mes kokiu būdu, kai aš domėjausi tam lėkštėm, norėjau pamatyti tą lėkštę, gal toks troškimas buvo, ir gal jie matyti kokį nors jautimą turi ir atskrido, aš net negaliu šitą suvaizduoti, supras, kaip čia išeina. Tik tiek, kad atskridu. O jie davė kokį patarimą žmonėms, ar perspėjimą, ar palinkėjimą? Palinkėjau, kad, sako, jūs darykitės geresniais. Geresniais, vienu žodžiu, neturėkit tokius neapimą, pasisako, karai vyksta, žudymai visokie. Sako, šito neturėtų būti, jūs turite to nusikratyti. Ir jie, kokiu būdu nežinia, bet jie viską žino, čia pas mus vyksta. Ir ką jie pavyzdžiui žino? Nu, žino, kad čia pas mus ir tie žudymai, ir tų negimusių vaikelių žudymai, ir šiaip jau visokie žudymai, plėšikavimai, ir karai, kad vyksta, visokios, kad blogybės čia vyksta, jie žino. Man sakė, sako, pas jūs visokių, sako, blogybių čia vyksta. Kokius, sako, jūs negeri žmonės. Jeigu jūs pakviestų į konferenciją skirtą tais reikalais, jūs taip atvyktumėte, ne? Nu, ką, gal, kad čia užteks į filmuotą, matys. Ką, labai tikrai įdomus, nepaprastas įvykis. Pergyvenimas toks jūsų gyvenime? Tada, kai skraidysiu, jeigu papulsiu, tai vėjau, tada duos informacijos. Nes daugumą vis tiek jau po kiek laiko vėjai grįžta. Tai ir mes lauksim ateivių, kad jūs paimtų naujų įspūdžių, gal įrodymų čia vieši tokių daiktų iš ten. Gal daugiau ką nors paims. Da prašysiu, kad ne vienas skristų, kad daugiau ką nors. Kągi, nepaprastai jums dėkojame už tą.